Lygiuokite, lygiuokite. Lygiuokite. Next, okay? Okay, because you're going to be walking forward to go forward six and then out six. So stop about there. Thank you.
pasižiūrite kada. Ne visą kovą tūpime, o tūpime tik tais paskutinius buvo šešis taktus kai nušokimą, po nušokimo. Galima muzika? Mergaitės papildomos studentų grupė, grupė ruošėtės ir nėra. You're about to stoop. And jump. Follow him.